dešimtis savo amžiaus metų. Dažnai buvau manęs pasistengsis gyventi, kaip žmogaus gyvenimo prasmė to reikalauja. Ir tikėjau, kad man tai pasisekė. O dabar, užrakintas kalėjime kaip nusidėjėlis, paklausęs už vaizdą, ar laikraščiai ką nors pikto rašo apie mane, atsakė, kad rašyta labai trumpai, esas įtariamas nusidėjęs devizų įstatymui. Nuoširdžiame motinos jausmingume ir šviesiame tėvo mąstyme pirmiausia suvokiau žmogų. Vaikui, kuris gimė šventadienį kovo 22 dieną, rytmetį, Jonaičių kaime, Šilutės apskrityje prie Šyšos, Verdainės varpams gaudžiant. Augdamas girdėjau savo tėvelius gėdant ir meldžiantis prie lovelės ir prie lopšelio jaunesniųjų savo brolių ir seserų. Seselim vakarai susėdus, pasakodavau, ką lyg sapnavęs ar ką nors regėjęs, o visa tai labai domino brolius ir seselį dvi. Vaikams, ką negera padarius, tėvas plakdavo. Dažniausiai pylos gaudavo staigusis karštuolis, kurs buvau aš, o tik tėvo ir motinos beveik labiausiai mylimas. Motina dažnai glostydavo garbanotus mano plaukus, sakydama, mano Samsonėlis. Sulaukęs 15, išėjau iš tėvų priežiūros. Teko gyventi su svetimais žmonėmis. Ėmė mokyti seminariją Pilkalnėje. Kadangi mokėjau lietuviškai, galėjau eiti mokslus valdžios labai pašelpiamas. Nuo 18 metų mokslinausi Ragainės seminarijoje. Linkau rašyti net eiles. Mažų dienų teko vargti visokiomis negalėmis. Miegant drėgname šaltame kambaryje, kraujas plūsdavo iš plaučių. Sukako pagaliau man 21. Pradėjau mokytojauti Kintuose, šalia Kuršių marių. Iš čia dažnai pėšimis vaikščiodavau iki Rusnės bei Priekulės. Važinėdavau, bėgdavau su dviračiu. Giraitė su savo pušimis ir eglėmis gydė mane, skleisdama gyvumą. Pasveikęs maniau kokioj nors didesniai rytprūsių vietoje darbuotis. Pasiryžau pasižadėti Tilžiai ir buvau priimamas. Nukilau 92 metais, pavasarį, lydėjo mane moteriškė, kuri Kintuose man buvusi maloni slaugytoja. Nutariau ją vesti, pasakęs, kad vaikų nenorėčiau turėti, jei jiems netektų taip vargti kaip man. Apsigyveno va šalia aikštės Anger. Turėjo va savo butą su keturiais kambariais. Pradėjau eiti mokytojo pareigas vidurinėje berniukų mokykloje. Ir ėjau jas iki 1912 metų. Šalia vokiečių mieste buvo ir daug lietuvių, keli lenkai, didokas skaitlių žydų, bet vien lietuvėje preiškė tautiškumą savo kalba. Tilžiškiai susiburdavo labai mielai dainavimui ir gėdojimui. Dažnai buvo ruošiamos meno parodos.
Paryžiuje vokiečių įsteigta draugija su tikslu surinkti lietuviškumo palaikus. Manyta, kad jis greit bus iš žmonijos gyvenimo išnykęs. O lietuviai jau seniau buvo pasistengę savo tautiškumą gyvinti, visai praginami. Tūli lietuviai buvo susibūrę į draugiją Birutė, kurios tikslas buvo lietuviškąją kalbą atgaivinti, ją šelpti ir joje įsigyventi. Vis nueidavau kartą išvelgti į rambyną. Atrodė, kad jis kažin kas skelbė iš gilios senovės. Panorėjau joninių ugnies šviesoje pabūti. Atsiminiau birutininką Bruožį, kurio kalbą buvau pasiklausęs. Rodos, Birutės nebebūta. Ir štai, prasidėjus 95-iems, Birutė vėl sukruto. Buvo vaidinamas veikalas Kauno pilies išgriovimas. Norėta gyvėti, o vaidino veikalą, kur skelbė sugriuvimą. Tais pačiais metais lietuviai panorėjo pamaldą savo šventnamyje papildyti gėdojimais ir įsteigė tam sambūrį. Birutininkas Voska netrukus atėjo, kad mokinčiau tą sambūrį. Nepažadėjau ir tik du kartus paprašytas pasiryžau nuo 95-ųjų rudens. Buvau ir Birutėj subūręs mažą chorą. Dėl to nebebuvome tinkami gėdoti šventnamį. Liko vien dainavimas. Vasarinėje šventėje susirinko daugiau kaip 4000 žmonių, kas dar Tilžėje niekad nebuvo atsitikę. Lietuviškas dainavimas įgijo garsą. Vokiečiai kvietė giedotojus savo suruošimams padainuoti. Tariamai susipratę lietuviai tuo piktinosi. Neįstengė išmanyti, kad taip vokiečiams gerbiant lietuviškumą ir lietuviai galės atsigauti geresnę nuomonę apie jį. Labai negražių būdų Birutės pirmininkas Vanagaitės apsireiškė raštu bangos, kuriame įsijuosis tvirtino, jog aš savo veikimu tarnaujas vokiečiams ir kenkęs lietuviams. Maniau, kaip lietuvis turėsias būti tauriausio žmoniškumo, tuo rodėsi tvirtinsias kitus lietuvius. Skaičiau šventraštį, visokius tėvų knygyno raštus, nekrikščioniškų tautų tikybinius padavimus. Įsirašydinau į paskaitas apie kultūros, religijos, gamtos, istorijos, meno, filosofijos klausimus. Buvau kilęs į Greifsvaldo, Halės, Leipcigo universitus. Daug man reiškia ir dalyvavimas teosofiškame sąjūdyje. Visa, kas čia buvo, man lyg patvirtinimas to, kuo jau iš vaiko dienų domėjausi. Buvau ir kviečiamas kalbomis pasireikšti. Reikšmingiausias minėtojo sąjūdžio Vokijos žmogus, Franz Hartmann, rodos man visai pritarė. Man rūpėjo, kad lietuvių mąstymas ir sąmoningumas šviesėtų. Thank you.
Skleidžiau tulus raštelius, pradėjau leisti šaltinį. O prieš tai Ansui Bruožiui steigus lietuvių susivienijimą, Martai Raišukytei prisidedant, parašiau raštelį bendraitį, o kiek vėliau vienas parašiau raštelį senutė. Teko ir veikalus gėdotojų vaidinimams sukurt. Rašiau ilgesnius filosofinius veikalus. Vienai maloniai lietuvaitei padėjus 3000 markių, įsteigėme bendrovę Rūtą mano raštams leisti. Vadovavo jai Raišukytė. Išleido Rūtą apie 60 mano knygų. Man niekuomet nebuvo daug paprasto gyvenimo patirčių. Santykiavau iš pat jaunų dienų vyriausiai su mintimis ir dvasiniu gyvumu. Rašiau visokius raštus, kuriais norėjau parodyti, kaip galima kopti iš paprasto, niūkio sielos gyvenimo į skaidresnį, giedrindamą supratimą tam, kaip reikėtų žmoniškiau gyventi ir kaip tokiu būdu tauta galėtų stiprėti. Rugpjūčio 2-ąją, 14-ais, ruošėmės darže vaidinti, bet tą dieną ten rinkosi kareiviai. Rudens vėjas pučia, dar žydi viena antra gėlelė ir galvelė linknoja, rodos nori pasakyti, tokie vis tie žmonės, kuomet jie bus kitokie, kad nebereikės laukams virsti tokiais baugiais kapiniais. Stengiau skelti mūsų tautos esimą, į tautų sąmonę leisdamas spausdinti raštą Lietuva praeityje ir dabartyje. Lietuvos tautai priėjo tikras darbymetis. Nepriklausomai pradeda statyti ir tvarkyti savo gyvenimą. Pradeda kurti savo valdžiavą. Lietuvon. Buvo jau Telšiuose, Rokiškyje, Palangoje, Šiauliuose.
tikėjaus esant tauraus lietuviuose, matau gana dažnai senesnėse ir jaunesnėse kartuose. Žymų pasidaro, kaip ir jaunieji užjaučia visą, kas gyva, kad jie noringi apželdinti savo tėvynę, nori puoštis gražiais papročiais, stengias būti su pakilė dvasia, o pagaliau matau jų sąmonės skaidrėjimą. Vokiečių neapykanta lietuviams, o didžiausias neįgulys nusikreipė prieš tą, kuris stovėjo lietuvybės prieš akyje, tai būtent prieš mane, Vydūną. Vėl maniau patarnauti Lietuvos tvirtinimui kitų tautų tarpę naujų raštų. Knygą man paėmė vokiečiai 34 kovo 22-ąją. Jaučiausi, tarsi tūkstantis vilkų aplink mane staugtų. Paimtos man buvo teisės lankytis Lietuvoje. Dabar, vėtrai aprimus, pasivaikščiu kartais sau ramiai, dar žaliuojančiuose savo atsiminimų, sroviais pakrantėse. Buvau manęs pasistengsęs gyventi, kaip žmogaus gyvenimo prasmė to reikalauja. Ir tikėjau, kad man tai pasisekė, gal net kiek toliau iškopęs kaip eilinis žmogus. O dabar užrakintas kalėjime kaip nusidėjėlis. Kūno sužeidimas arba jam padaryta žala atmintyje nebėra skaudi. Bet visai gyvas yra ir po ilgo laiko patirtas skausmas arba džiaugsmas. Užrakintas visą tai iš naujo pergyvenu.
Kentė man mylimos asmenybės, sirgo ir iškilo iš gyvenimo žmona Klara. Brolelis Jurgis, mano bendražygė, Marta Raišukytė. Sau ramus ir dažniausiai už savo rašymo stalo likausi vienas tamsiausiose neapykantos ir panikos rūkuose. Labai man dabar šalta, tik vaikščiodamas sušilu, keliuos penktą ir šeštą, atlikęs pratimus ore, valgau pusryčius, išmirgytas avižų spurganas su obolu, gabalą duonos su sviestu, turiu pats apsitriūsti. O dar lyg daugiau tamsėjų gyvenimas. Ne mane vieną likimas užniko, bet jau visą lietuvių tautą ir net veik visą žmoniją. Sukelia baisius regėjimus. Asmeniškasis mano vargas atrodo man kaip menkas šmėstelėjimas. Tarsi aš pats patirčiau, ką tėvai kenčia, netekę sūnaus. Moters likusios be vyrų, sesers be brolių, vaikai be tėvų, draugai be draugo. Mane nelabai krėtė, aš visą laiką išsaugodavau ramybę. Išvykau iš Tilžės 44 spalio 2-ąją traukiniu iki Pavarbų dvaro Semboje, su kurio šeimininkais bičiuliavausi. Toliau Piliava, Noikuras. Lipant į laivą buvau įstumtas į jūrą, kailiniai išgelbėjo. Ščecino pabėgėlių stovykloje labai nusilpau, o netoli Liubeko vieno gydytojo buvau iškeltas iš vagono ir nugabentas į ligoninę. Netekau viso žemiško turto, net automatinių plunksnakočio. Galėjau rašyti tik pieštuku. Daimonai norėjo, kad nebegalėčiau ir rašyti. Praradau ir paskutinėje, niekieno dar nematytą savo knygą apie žmonijos sąmoningumą, rankraščius. Kartą mušamas, tyliai sau sakiau, tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Visas mano kūnas buvo pilnas mėlynių, dingo klausa, kairėje akį, lyg aptraukė migla. Pakviestas vieno lietuvio mokytojo Krauso, sužinojusi apie mano buvimą Liubeke, mašina buvau nuvežtas į Detmoldą. Thank you.
Miranda Vidūnas Detmold. Moltės trasė 36. Šeima ta, kurį jį priėmė. Rittmeier, ta šeima jam davė patį geriausią kambarį. Vidūnas atėjo kaip Vokietijos pilietis, sakau. Todėl jiems jis buvo savas, jis kalbėjo vokiškai kaip vokietis. Ir iš karto laimėjo didžiausią simpatiją. Atėjo ir iš karto laimėjo jų širdis savo nepaprastu mandagumu ir, kaip jie sako, tolerancija viskam. Šitas būtas tapo magnetu, kažkokiu centru. Visa Lietuva buvo su juo, jeigu laikysime Lietuvą nuo Čikagos iki Australijos, kai išvažiavo Krausas, tas jo buvęs mokinys. Įėjimas į jo kambarį buvo laisvas. Ateidavo vokiečiai, buvę mokiniai, atsiprašyti jau. Po pamokų, kurias jie gavo antrajame pasaulinėme kare. Jisai greitai susipažino su žmonėmis, kurie organizuodavo paskaitas. Jautėsi visai kaip namuose. Jis kažkodėl nenorėdavo naudoti lietsargių. Ir vieną paskutinių savo paskaitų ėjo irgi be lietsargio. Taip sušlapo, peršalo ir vis labiau blogėjo. Kūnelį pastiprindavau Bad Pirmonte, Bešingerio sanatorijoje, kur savininko buvau maloniai sutinkamas. 1951 metų pavasarį ten pabuvojus, kūno svorio pakilo nuo 38 iki 41 kilogramo. Ir pats paskutinis laiškelis. Jame tai prašoma. Jūs gyvensite laimingi, ar dar susitiksime? Tai jau problema. Norėčiau aš palyginti, kuo skyrėsi Vidūno dirigavimas nuo mūsų. Vidūnas reikalavo iš choristų, kad dainuojant burna turėtų O raidės pavidelą. Palyginant, pas Ilčiuką tai dainuodom. Kur tas šaltinėlis, kur aš jaunas gėriau, kur ta mano mergulė.
Žemužėlė, kur aš mylėjau. Vidūnas. Kur tos šaltinėlis, kur aš jaunas gėriau, kur ta mano mergužėlė, kurio aš mylėjau. Plačioje masė lietuvininkai jį nelabai suprato. Vedžiūnų kalba tai buvo taisyklinga, bet turinys jo filozofiškas, jis apie graikų filozofiją, apie indų filozofiją kalbėdavo. Tie klaipėdiškiai lietuvininkai buvo pratę skaityti tarmiškai rašytus laikraščius ir šventąją raštą, o šiaip knygų nelabai daug kas skaitė, jeigu skaitė kokias vokiškas knygas ir Vedžiūnų kalba. Ir raštai buvo nuo kitokio turinio. Tikėjau, kad žmogaus siela po mirties pereini kitą gyvūną. Ir jeigu jis tas žmogus buvo geras, gerai gyveno, tai jo siela perei į geresnį gyvūną. O jeigu jis blogas buvo, tai galėjai perėti į kokį nors gyvatę arba į kokį nors plėšrūną. Be to jo Vedžiūno žmogaus išvaizda jam pasirodė keista. Vedžiūnas jų akėse tai kažkaip buvo ne toks kaip jie. Akis tokios žibančios, plaukai pasisusiraitai, jo judesiai gyvi tokie, tai tas neįėjo į klaipėdiškių būdą. Ir jie sako, ką žino, ar jis į Dievą tiki. Sutartu laiko susirinkome. Paėmė iki Nevėžiaus, sulipom į laivelį ir pradėjo irstytis Vidūnas pirmiausia. Fotografavomus, kokie tie klausimai buvo. Kadangi manėm, kad Vidūnas daktaras, nes visi vadindavo daktaru, o jis filosofijos buvo daktaras, tai buvo ir mediciniškų klausimų. Mum jaunuoliams buvo įdomu, kodėl bebrestantiems, ypač berniukams, išberia veidą šešiukais. Meilė šešiukas, sako, keista, nežinau. Tai Vidūnas paaiškino, sako, mažiau mėsos valgyti, tik pradings. Ką aš čia daugiau dar atsimenu? Aha, jis kai dar atvažiuodavo pas mus, kaip mes dar vaikai buvom, jau jis eina dabar įstoti, mama sako, lydėkitės, ir mes būr visi vaikai lydinį įstoti jau. Ir žinot, jis bėga, sako, bėgam, jis toks menkutis, žinot, hudutis, ir aš žiūriu, toks žiema buvo, toks lengvas labai toks paltukas, ir jis bėga, žinot, kad jis greičiau už mumis bėgo. Atvažiavęs į Kauną, iš Tilžės, jisai vieton, kaip dabar sakytumėm, poilsiu, poguliu. Nu, ne, tai sako, nuveskit man į artimiausią čiužyklą. Į čiužyklą vienas fotografas nufotografavo. Bandžiau įsivaizduoti, kaip Vidūnui atrodytų dabartinis
mūsų užterštas pasaulis. Minimalus kūno poreikiai, maksimalus dvasiniai poreikiai. Išeini į savo namo žalią, gražų kiemą, kur auga ir liepos, ir kitokie medžiai. Kaip vidūnas galėtų nusiskinti latelį ir valgyti, salotas pasidaryti. Negali, nes lateliai išteršti. Išeini miškan, mašinos važiuoja pro šalį, takeliais. Taip pat nežinai, ar tavo parsinešta garšva, ar kita žolelė tau sveikatą duos, ar priešingai atims ją. Taigi, kaip tą vidūnišką gyvenimą įgyvendinti? Ar aš galiu priartėti prie vidūno, jeigu nefilosofuoju, nedainuoju ir valgau mėsą? Man žemė diktuoja. Man tiesiog norisi va suvalgyti tą lietuviškų paprasčiausių lašinių gabaliuką. Ir aš į momentą, vėl jis man išdulkės, jis man nieko blogo nepaliks, man jis jokio pėsako, nes aš vėl puolu į sunkų darbą, prie šienų, prie ravėjimų, prie sunkių darbų. Ir aš visai nestabdau save, ne, va dabar asketiškai nevalgysiu. Aš jaučiu, kaip sako, nu, gyvenimo džiaugsmą. Vien dėl to, kad aš prie žemės, kad aš visą laik žemėta, purvina, basa. Ir vakare aš krentu jau kaip akmuo į lovą ir vėl labai anksti saulė teka, aš jau prabundu. Tai, ką jūs kalbate, tai iš tiesų yra įsiklausimas į kūno protą. Į kūno protą. Va, ir tik būtų galima jum palinkėti, reiškia, kad būti, taip sakant, tokio didesnio lankstumo, kad tą kūno protą girdėti ne tik kaime, bet ir mieste. Ir jis jums pasakys, ką reikia daryti. Esi danguje, tiesiog švenčiamas tavo vardas, tai ateinie tavo karalystė, tiesiog tavo vali kaip danguje, taip ir ant žemės. Mūsų kasdienės duonos duok mums šiandien, bet atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir nevesk mūsų į pagundą. Bet gelbėk mus nuo piktų, nes tavo yra karalystė, galybė ir garbė per amžius. Amen. Kur tik yra lietuvių pasaulyje, visi jie ilgesio traukiami Lietuvon. Jų visi linkėjimai geidauja laisvos Lietuvos. Ji turinti suglausti visai žemės dalelės, kur lietuvių gyventa. Todėl kiekvienas žmogus tam ir yra reikšmingas, kurs nori grįžti tėvynin. Thank you.
žmonės varpais šaukti į darbą, vadinti į Dievo namą. Kad visi varpus išgirst ir kiltų į Dievo namą, iš kur varpų balsai pareina, palaiminti būtų visi ir visa jiems būtų žinoma. Iš tiesų, ne visas mirsi. Vydūno gyvenimas, darbai ir jo sugrįžimas šiandien į tėvynę patvirtina tai. Miršta ir į žemę sugrįžta žmogaus kūnas, o lieka dvasia. Vydūno mintis skriejo aukštai ir buvo labai šviesi. Ji matė žmoniją ir matė tautas. Ir matė vieną tautą, kuri buvo Vydūno tauta. Jo gyvenimo rūpestis buvo, kad ta tauta būtų dorovinga ir kilni. Kad pati apsigintų, atliktų savo paskirtį ir pašaukimą kaip žmonijos dalis. Gott schütze den großen Vydūnas. Dievas te saugo didįjį Vydūną. Gott schütze Litauen. Dievas te saugo Lietuvą. Gott schütze das litauische Volk. Dievas te saugo lietuvių tautą. Mes Lietuvos vaikai stovėsim vienširdžiai, tvirta dora, ranko į ranką, visi už Lietuvą, tėvynę Lietuvą. Mano gyvenimas ir kūrimas būtų galėjęs būti tobulesnis, bet kad ir kūrėjau nelygį pasisekimu, norėjau tik tai nuoširdžiai, kad savo sukilusių gyvumu būčiau kartu ir tautos vėjimu. Bet ar tauta buvo ir yra tam atvira, ar linkusi priimti ir iš manęs gyvumo skatinimą. Kad žmogus prasmę gyvenimo gali atrasti tik tai per savo gimtąjį kraštą, per savo tėvynę. Kodėl aš, pavyzdžiui, imu šitą šventą ugnį? Neseniai perskaičiau, man pasirodė, kad ji labai aktuali mūsų dienom, kad tiesiog kaip pirštu, taip sakant, parodyta. Pjesė parašyta 1908 metais, bet taip parašyta, kad nesensta jinai. Dabar taip pasižiūrėjusi situaciją, kas darosi Lietuvoje, man atrodo, Vydūnas aktualesnis, negu jis buvo prieš 20 metų. Dabar mes jau laisvę turim. Iš išorės nieks mūsų negniaužia. O kaip mūsų viduj, mes esam uždaryti kalėjime, savo paties kalėjime. Thank you.
žmonės iš Prūsos, reikėtų vis prisiminti, kad jie nėra čia atėjūnai, kaip vokiečiai tai tvirtina. Šiandien ryte įdomų sapną. Pasirodo, kad koks jo minėjimas, bet gedulingas minėjimas. Pristatyta tokių meniškų, gražių papuošalų ir visi juodi. Ir va Vidūnas retkarčiais pasirodo man. Toks gyvas, toks nepaprastas, toks, nu, prieinamas, tokia dvasia, kad rodas kaip maža kūdikė. Tauta. Per kelis šimtus metų, kažin ar turės tokį dvasingą žmogų. Meldžiuos už Vidūną kiekvieną rytį, vakarę ir šaukiu jam amžinos šviesos ir kad per jį šviesą Kristų mūsų eitų, persidotų mūsų Lietuvą. Suvokdamas, žmogus iš nelaisvės jau kiek atsigauna, bet daug reikšmingiau yra dar, kad jis stengiasi numatyti savo esmės kilmę, didįjį slėpinį. Jeigu tokių žmonių daugėja tautoje, visa ji ir laisvėja, nors būtų ir užplūsta kitos tautos galios. Dainos bei Gustavo Malerio simfoninė muzika. Vidūno tekstus skaitė Petras Venslovas.